Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozija, kas manęs laukia. Taigi pasižiūrėsime 12 gyvenimo sferų laikotarpį. Kaip aš mėgstu sakyti, užgalvokite patys, koks jums aktualus, per kokį laikotarpį norite pažiūrėti. Kas jūsų laukia? Kortas imu Order of Crown Tarot. Verčiasi varnos nužudymas. Corrado Roy autorius, Los Carbio gamintojas. Taigi, tokiamis kortomis šiandien žiūrėsime, kas jūsų laukia. Kas nori susisiekti asmeniškai, kontaktus visada rasite po kiekvienu video. O aš jau pradedu žiūrėti, kas jūsų laukia. Taigi, koks pats žmogus būsite per laikotarpį, kurį užmanėte? Nuklydinėsite į praeitį, galbūt susitikinėsite su senais draugais, galvosite apie senas istorijas, o gal koks mylimasis iš praeities sugrįž, be abejonės. Šešios taurės su imperatorium pilnai gali nurodyti, kad jūsų gyvenimą, ar tai grįž, ar tai jūs labiau patikviesitės tokį žmogų. Mąstysite apie jį, nes čia žiūrime, koks žmogus būsite pats, ir čia aš manau, kad labiau, jeigu tai vyras žiūrintysis esate, tai labai mąstysite apie savo tėvą galimai. Gal norėsite jį būti panašus arba į kokį nors valdingą žmogų ir mąstysite apie praeitį, koks tas žmogus buvo arba koks buvote jūs pats. Jeigu žiūrinčioje esate moteris, tai jūs mąstysite apie praeitį, kaip galbūt jūsų mama su tėvu gyveno. Arba apie savo buvusį kažkokį tai mąstysite, gal norėsite jį susigražinti, jei gal svarstysite, lauksite, ar jis parašys, gal svarstysite, gal parašyti jam. Tai va tokios mintys jūs kamuos ir tokia jūs būsite. Taigi mėstysitės, ką daryti. Daryti taip ar anaip. Daryti taip ar anaip. Lyg per tą laikotarpį negalėsite niekaip pasirinkti. Kažkoks pasirinkimo klausimas jūs kamuos. Toliau žiūrime, kokie bus jūsų finansai. Žinot, kortos rodo, kad gali būti finansinė duobė. Nes jūs kažką padaryti galite per greitai. Rodo kažkokius sąskaitas, pervedimus, apmokėjimus, skubinimus. Tuoj pažiūrėsiu, kas čia per pavojus gali būti. Vat žiūrėkite, kokiu atveju jūs galite atsidurti finansiniai duobėjai. Jeigu jūs įsivaizduosite, kad dabar aš išleisiu daugiau negu turiu, o paskui ateityje jau ten man iš kažkur kažkas turi pervesti, duoti, atiduoti, užmokėti, arba ten aš maždaug apskaičiavau, ten gausiu tą, parduosiu aną, sudėliosiu ir va taip turi būti. Tai žinot, geriau taip nedarykite, nes jūsų planas gali pasikeisti. Vat, pavyzdžiui, šiandien išleisite smarkiai daugiau pinigų, negu turite. Ir tos viltis, kurias sudėsite į ateitį, kad tų pinigų bus būtent tiek, kiek jūs suplanavote, jūsų planas gali nepasiteisinti, nes gali išlysti dar papildomai nenumatytų išlaidų. Ir tada dėja jūs užsilauksite laukdami pinigų arba tų finansinių rezultatų, kurių jūs tikėjotės ir jų dėja nebus. Todėl, kad save apsaugoti ir neatsidurti toj finansiniai duobėjai, nereiktų šiandienai arba per tą laikotarpį išlaidauti, skolintis arba tikėtis, kad tie pinigai kažkaip tai užsipildys. Tai vat gali būti pasikeitimų.
Tokį patarimą duoda kortos. Ar jo laikytis to patarimo, galvokite jūs. Toliau žiūrėsiu, kaip jums seksis bendrauti su savo artimais žmonėmis. Žinot, su gimine bendrausit, kažkokią tai žinią gausit, arba jiems skambinsit, kažką sakysit, skelbsit, arba jie jums skelbs, sakys. Oi, tikrai kažkokią rimtą žinią gausite, gal kažkokį tai net spaudimą. Pranešimas, kad atvykstam, arba turi atvykti, arba atvažiuok, vat kažkokį kvietimą, susimatysit su gimine, kažką tarsitės, kažką galvosit, planuosit, organizuosit, bendrausit, kažkas tokio gan rimto bus, gan rimto, giminės pranešimas bus gan rimtas, gali būti ir krikštynos, ir vaiko gimimas, ir kažkokia šventė pakvietimas, ir kažkoks tai rimtas susirinkimas giminės gali būti. Toliau žiūrime dėl jūsų namų, dėl nekilnojamojo turto. Viskas namuose kažkodėl pakibę, nei pirmin, nei atgal, gal finansų remontams nėra, gal jūs norėsite išleisti daugiau, at, pavyzdžiui, kažką į namus nupirkti. Bet kortos to nerekomenduoja, todėl viskas dar bus pakybė, niekas nejudės. Plius, jeigu namų dar neturite, tik planuojate juos pirkti, tai atsargiai su pasirinkimu, su skolom ir paskolom. Nes tai, kas dėl namų rodo, yra paslėpta. Kažko nematote. Vėliau jūs išsiaiškinsite ir suprasite, ko jūs šiandien nematote ir ko nežinote dėl namų. Jūs kažką sužinosite tokio, kas jums leis pajudėti iš vietos ir priimti sprendimus. Todėl, jeigu yra neaiškumų dėl nekilnojamo turto, dėl vietos, kurioje gyvenate, nieko drastiško nesiimkite, kol neišsiaiškinsite. Nes yra kažkokių tai neaiškumų ir paslapčių. Pavyzdžiui, jeigu žadate pirkti namus, labai viską išsiaiškinkit. Gal ten žmonių yra registruota, gal turtas įkeistas, gal dar kažkas. Jeigu gyvenate pas kažkokį tai žmogų, gal nereikėtų ten, sakykime, arba su jų, į jo namus nereikėtų savo pinigus išleisti, ten sudėti remontus, baldus kažkokius. Arba nereikėtų dėtis bendro turto. Rodo, kad dar kažkas yra neaišku. Dar nereiktų skubėti tą linkmę. Meilės reikalai, romantiški reikalai, kaip jums eisis. Gali būti darbiniai romanai, kortos rodo, pažintis darbe. Iš karto rodo kortos su ugninį žmogų, seksualų vyriški darbe. Kažkas jūs šnekins darbiniai aplinkoj. Taip iš tolo, taip nelabai nechamiškai. Taip gražiai, iš lėto, mėgins jūs vilioti darbiniai aplinkoj, kvies kažkur ten, ar tai vykti, gal kartu komandiruoti, ten kartu gal dirbate. Kažkoks vyriškis jums rodys dėmesį darbe. Na, aišku, gali ir ne visiems darbe, galiu aš čia ir plačiau dar pakomentuoti. Galite kelionį susipažinti, gali kas nors automobilį remontuoti, gal koks taksi vairuotojas, gal kažkur žmogus judantis keliaujantis per automobilius kelionės ir judėjimą pinigus užsidirbantis. Žmogus gali priklausyti ugnės stichijai arba būti gimęs vasarą. Žmogus gali būti toks, žinot, darboholikas, per jo darbą galit susipažinti, gal ten nueisite, nežinau, į automobilių dalių parduotuvę ir jisai ten tas dalis parduoda, gal dar kokią nors situaciją. Tai va, su judėjimu kelionė, gal kelionė kokią vyksite, su juo galite susipažinti. Per savo arba per jo darbinius reikalus arba šiaip žmogus, būdamas savo profesijoje, gali užmėgsti kontaktą su jumis. Tai vat, bet kokia tada darbinė aplinka gali būti. Gal tai, pavyzdžiui, koks pardavėjas, gal tai dėstytojas, gal tai dar kas nors, kokiam nežinau. Nu, bet kokio įstaigoje gali būti. Žmogus dirbantis savo darbą ir čia su jumis susipažinti. Tai va, tokių situacijų romantikoje pas jūs gali nutikti.
Toliau žiūrėsiu darbą jūsų. Darbą, rutiną. Pinigų bus, finansų bus. Dirbsi, jei dirba, tai uždirbsit. Toliau duoda gavimą pinigų. Gavimą, davimą. Iškia, pinigų bus darbe. Bet ir nervingumo bus. Bus darbe, kas nervina. Ir pinigų eis uždirbti, ir organizacija neblogai, jei darbo neturite, ir pasiūlymai gali būti geri dirbti. Bet gali būti ir tokie vos ne košmarai, prisigalvojimai, kažkas, suprantat, finansai gali būti geri, bet emocinė būsena darbe gali būti nelabai gera. Netenkinti pats, nu pati aplinka, gal vadovo elgesys, gal bendradarbiai ten, sakykime, pavydus apšnekantis ar kažkas tai tokio. Tai va, darbe pinigų yra, bet emocinė būsena nelabai. Toliau jūsų sutartis, visokie susitarimai. Sutarčių nebus, susitarimų nebus per tą laikotarpį, jokių naujų sutarčių nenusimato arba kortos net ir nepatarė tų sutarčių sudarinėti. Nei darbinių sutarčių, nei rimtų ten pirkimų sutarčių, nei kokių nors vedybinių sutarčių. Nereikėtų organizuoti per jūsų užmanytą laikotarpį. Toliau ekstremalios situacijos. Ekstremalios situacijos gali būti, kad pirmiausia, jūs nebekontroliuosite savo emocinės būklės, jau šitas signalas buvo darbinėje aplinkoj. Toliau gali būti ir asmeniniam gyvenime apatiška nuotaika, kai jūs nieko nebenorėsite ir galite to nebenorėdami praleisti tam tikrus šansus. Va, pasaulio korta, jūs nenorėsite kilti į naują lygį, jums atrodys, kad aš nieko nebenoriu, viskas nusibodo, pavargau, ai, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, ekstremalios situacijos gali būti tame, kad jūsų pačių prasta emocinė nuotaika gali jūs gramzdinti. Todėl reikėtų apie tai pagalvoti ir labai kontroliuoti savo emocinę būklę. Va, emocija, matot, kokia didelė emocija. Tai va, signalas ir problemas jums gyvenime gali sukelti jūsų pačių emocinis nestabilumas. Todėl labai kontroliuokit savo mintis, savo nuotaiką. Toliau, tai kas ateis iš Dievo, dvasinės vertybės, tolimos kelionės arba aukštasis išsilavinimas. Nemanau, kad per tą laikotarpį stosite dar mokytis į kokį nors papildomą aukštąjį mokslą, arba jei jo neturite, irgi nestosite, nesimoksite. Į tolimas keliones nevyksite per šitą laikotarpį. O tai, kas ateina iš Dievo kaip Dievo dovanos, viskas bus pusiausvyroje. Tai savotiškai yra gera korta ir jinai gydymui yra gera. Tie, kas sergate, yra šansų, kad jūsų sveikata pagerės. Toliau jūsų socialinis statusas, karjera, profesija, reputacija. O kažkokios tai idėjos, užsidegimas, nauji planai, projektai. Gali pakilti jūsų socialinis statusas ir reputacija dėl jūsų energijos. Jeigu jūs užsidegimą turėsite, energiją, na, energijos daug darbe, aišku, jūs ir pinigų uždirbsite, bet žiūrėkite, visur tai muša jums per psichologiją. Čia nuotaika prasta, čia prasta, bet jūs, jeigu daug atiduosite energijos darbe, pasieksite aukšto socialinio statuso ir įvertinimo ir karjerinių tikslų, tačiau emocinė būklė gali nukentėti. Toliau, todėl čia reikėtų labai laikyti balansą. Toliau, visa viešuma, socialinė terpė. Žinot, atsargiai bendraukite socialiniuose tinkluose su draugais, kaimynais, bendradarbiais, apskritai su mažai pažįstamais žmonėmis, stenkitės niekur nieko nekomentuoti, kokiu nors komentaru nerašyti, nesikišti, nes po to įsivelti galite į kažkokius tai barnius, konfliktus, problemas ir jums ir taip užtenka. Kortos rodo, užteks to nervingumo ir taip užteks. Reikės ir taip jėgų palaikyti savo emocinį balansą. Toliau žiūriu.
Dar vieną paskutinę sritį, tai yra karminė sritis, kas jums trukdys. 13 korta, tai yra velnio korta. Kaip sakoma, tiesiogiai velnės jums ir trukdys. Tai yra gundimai, tai yra manipuliacija, tai yra baimės, tai yra bijojimas savęs parodyti, bijojimas pasakyti, tai yra didelės baimės, diskomfortas, priklausomybės nuo kažko, kažkas jūs valdys, arba gal jūs irgi galite įklimti kokią nors, suprantate, meilės, pavyzdžiui, priklausomybę, maisto priklausomybę, darbę į kokią nors priklausomybę, kad bijosit žodį ištarti. Na, žodžiu, jums gali trukdyti vat, šitie arba gundimai, arba baimė. Plus velnio kortoje yra kažkokia tai magija, magijos dalis. Galbūt jūs kas nužiūrinėja, galbūt apkalba, gal negatyvo siunčia. Galbūt jums reikėtų kažkaip tai apsaugą susirasti, įsigyti, gal negatyvą naikinti, sugriauti, užsidėti apsaugą, gal kokią amuletą susirasti, kad jaustumėtės saugiau, ramiau. Tai toks paskutinės kortų patarimas, baigdama aš jūs visus apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.